Sveiki visi, dar viena podcastas plus pasaulio taurė laida, baigėsi penkta čempionato diena, šiandien prasideda šeštoji, apsisuko jau pirmas ratas grupių etape, galbūt aptarsim šiek tiek ir kaip viskas čia susidėliojo būtent po tų pirmųjų grupių etapo rungtynių, žiūrėsim kaip spėsim, vakar dar keturi įdomus mačai, apie juos netrukus ir pakalbėsim, čia dviese, aš Benediktas Petkus, o šalia manęs... Futbolo treneris buvęs Lietuvos rinktinės futbolininkas Dominikas Galkevičius. Sveikas dar kartelį. Labas. Kaip tau vakar futbolo čempionato įvykiai? Tas futbolo čempionatas, sakau, ko toliau žiūrim, atrodo, kad kažkas čia vyksta per karnavalas. Kažkokių tai labai neaiškių ir momentų ir daug tokių intrigų, kažkokių įsikišimų trenerių ir kuriozinių situacijų, trenerių, sakau, teisėjų, kuriozinių situacijų visokių, bet nuo to žiūrovai turbūt tik tai įdomiau, kai tu matai rungtynių eigoj besikeičiančius scenarijus, tai viena komanda neįmuša, kita neįmuša, baudiniai, kurie irgi atrodo nėra, tada užkuria komandas, pradeda žaist toksai chaotiškas truputį kartais atrodo čempionatas dėl įvairių sprendimų, bet nuo to tik tai įdomiau futbolo išrūkų. Būtent, atrodo visko labai daug ir vien per vakar dieną, kiek pamatėm, kaip ir sakai, ir tokių teisėjų diskutuotinių situacijų ir gražių labai įvarčių ir vėl nerezultatyvių rungtynių, kurių netrūksta šitam čempionate, kol kas bent jau jo pradžioj. Ant stalo vėl turim mūsų draugų Santa Marija traškučius ir padažus. Vakar pasiėmiau palaidos dar vieną šitą pakelį namo, tai žinok, prie futboliuko labai gerai suėjo vakarai, ypač va šitos žalės. To geltono padažo nėra gavau dar, bet šiandien reiks įsimest turbūt į kuprinytę. Tai va, tai labai gerai. Nepamiršai prasibėgt krosiuko po čipsų. Nebėgau, žinok, dabar vis tiek pasnygė nemažai. Bet šviežas oras, pabandyk. Gal. Aš anksčiau buvau pirkęs šitos čipsus, bet valgiau juos vienus be padažo, tai man atrodo, čia buvo klaida. Su padažu visai kitas reikalas. Tai va, jeigu kas nors nereagavo, dar tikrai rekomenduoju. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pirmas rungtynės vakar, Šveicarija, Kamerūnas. Nežinau, čia galbūt labai didelių lūkesčių, kad bus kažkokios intriguojančios rungtynės, nieks labai neturėjo. Kamerūnas gan neblogai pradėjo mačą, porą tokių progų greitomis atakomis per pirmasis 14 minučių, bet vėliau šveicarai galbūt geresnį įspūdį paliko. Nežinau, išskirčiau vartininką Andrejo, ne kartą patraukė jis Kamerūno rinktinė, bet galiausiai tas vienas įvartis praleistas, porą situacijų turim, galim greitai jas aptart, tai visų pirma čia Šveicarijos rinktinės kampinis, jau pirmo kėlinio pridėtas laikas, pridėto laiko pirmoji minutė, keliamas kamuolys į baudos aikštelę, čia turi tik 5 futbolininkus šveicarai, 5 prieš 8, bet penktas numeris Manuelis Akanji vis tiek sugeba galvą atlikti pavojingą smūgį šalia varto. Čia turim situaciją, kada kampinio metu komanda gynasi tokia asmeninė daugiau gynyba, ne zoninė. Galbūt vienas žaidėjas žaidžia į kamulį, kiti žaidėjai realiai turi žaisti kiekvienas su žmogum ir keturiese Kamerūno žaidėjai, kurie yra aikšteliai, keturiese su trim varžovais turėtų tikrai žaisti su jais iki pat pabaigos. Du arčiau vartų prie vartininko žaidėjai yra kaip ir iš arti dengiami, jie nekelia šioje situacijoje jokių problemų besiginančiai komandai. Tačiau, kaip ir minėjai, čia pavojingas momentas išnyra iš to, kad penktas numeris už trečio numerio gynėjo Kamerūno nugaros išbėga ir visiškai be jokio kontakto, be jokio sustabdymo pašoka netrukdomas muša iš vartininko aikštelės, kur vėlgi dešinė koja atliekamas kampinis, tai susitarimai turbūt vis tiek per standartinės situacijas yra truputėlį stovėti žemiau, bet galbūt ne tiek žemai. Ir vartininkas vartininko aikšteliai turi eiti į kamulį, o tie žaidėjai, kurie
gynasi asmeniškai, tikrai jie neturi leisti lengvai įsibėgus be jokio kontakto atsispirti žaidėjam ir pramušti vartus, tai čia tikrai buvo nesėkminga gynyba kampinio metu, kuri galėjo tikrai pasibaigti ir įvarčių. Pirmo kėlinio vėlgi pabaigoj, prie ko Kamerūnas, kaip minėjai, turėjo pradžioje kelias progas, kur vėlgi reikia tokias progas realizuoti, labai daug nerealizuotų progų. Čempionatai irgi matosi toksai kokybės skirtumas karts nuo karto, kada pradeda gerai komandos ir gynyboje kompaktiška ir visas struktūros yra, kažkurio momentu išsiblaška, tai čia vėlgi yra momentų buvo, neįmušė, čia prarasta koncentracija, iki pabaigos nesužaista, galėjo kainuoti įvartį į rūbinę. Čia šveicarams pasižymėti nepavyko, bet jau antro kėlinio pradžioje visgi tas pirmas įvartis krito, čia matom prasideda Šveicarijos komandos pozicinė ataka, Kamerūnas kyla paspaust varžovų, toliau perdavimas štai čia į kairį į kraštą, 17 numeris Vargas vienu lietimu Granitui Džekai pats pasileidžia per kairę pusę link varžovų baudos aikštelės, o Džeka keičia visiškai atakos kryptį, pereina šveicarai į dešinį ir po to jau čia Froileris suranda tikslių perdavimų baudos aikštelėje 7 numerį Brilo Embolo. Tai, jeigu galim dar į pirmą pačią skaidrę grįžtam, kas yra presingas šito atveju iš Kamerūno pusės, nukreipinėjamas 9 numeris polėjas nukreipinėja į kraštą, kur dauguma komandų tokį presingą taiko, kada nori, kad kamuolys atsidurtų krašte, tada iš arti visi žaidėjai į gynybinės komandos, kuo arčiau neleidžia suktis, bando perimti kamuolį, žaisti į priekį, tai atstumas tarp kraštinio atakuojančio žaidėjo ir kairio gynėjo šveicarų tikrai yra per didelis šiuo atveju ir jisai duoda jam laiko ir erdvės, ko prie nukreipinėjimo krašto ir bandymo tim kamuolio to ir negalima suteikti laiko ir erdvės. Ir kaip matom, čia yra laikas ir erdvė, sekantis skaidrė, jeigu parodysi, iš to išeina, kad žaidėjas sužaidė, priėmė kamuolį, atidavė. Vėlgi laisvas žaidėjas, kur vėlgi nepersistumė žaidėjai, neperėjo į šitą pusę kompaktiškai, kuo greičiau ir kiekvienas su žmogum, kaip sakiau, neleisti turi tokios situacijos nebūt, kada nukreipinėjai kraštą. Ir čia turbūt Granito Džekos talentą irgi galima išskirti, aikštės matymas, kaip matom, Kamerūno rinktinės gynėjo linijai trūksta kairio krašto gynėjo. Tai visa gynybos kaip komandinė čia jau yra struktūra truputį subirėjusi, nes tikrai čia nukreipimas jau šita pusė turi būti, šitas žaidėjas negali būti laisvas, į šios aikštės pusę turi visa komanda persigrupuoti, ana pusė tolimesnė, galima ją palikti, svarbiausia yra uždaryti šitas erdves vidurio zoną ir tą, kur presinguoja, jeigu pakeičia pusę, ilgų perdavimų turi laiko persigrupuoti ir vėl sustoti į struktūrišką gynybą. Tai šito atveju tikrai pakeista pusė, nei kairės gynėjas, dešinys gynėjas taip pat jau praradė savo poziciją, matosi, vidurinė išsirinkta žaidėjų, 3-2, 2 atraminiai yra tokioj pozicijoj, kur tarpiniai, kur nieko nedengia, kur ir sakėm, tenai turėjo iš karto presinguoti, neleis pakeis pusės, kas svarbiausia yra prie presio, neleis pakeis pusės, privers žaisti atgal, laikyti kamulį. Tai puikiai situacija, kada šveicarai išėjo iš to presingo, pakeitė pusę ir ko noros tikrai visas vėl matos susitarimai, yra perdimas į baudos aikštelę, kurio yra keli žaidėjai ir kaip matosi, turi du žaidėjai aikšteliai daugiau pavojų sukuria, negu dar yra 4 gynėjai, 5-6 su visais, kurie blokuoja kamuolį, bet nesugeba atsiginti nuo įvarčio, kur šita situacija vėlgi yra vartininkas, kuris turi savo zoną, už kurią atsakingas, kada eina skersas kamuolys, trečias numeris turėtų būti truputėlį žemiau, vienareikšmiškai dar vieno gynėjo trūksta į balansę tarp dviejų šveicarų žaidėjų. Taip, kad trečias numeris turėjo būti atsakingas už šitą perdavimą, kuris
buvo padarytas tarp vartininko ir gynėjo, jis yra labai pavojingas, bet šitą gepą tokį turi privalo uždaryti šitas gynėjas. Ir dar vienas centro gynėjas turi būti balanse 2 su 1 prie septinto. Ir žinoma, 15 numeris jau yra už nugaros, vėlgi negali padėti savo komandai, pozicija bloga, nes pagrindinis dalykas, ką turi saugoti šitoje vietoje gynėjai, tai yra šita vidurio zona, raudonoje zona, iš kur mušami įvarčiai, iš kur ir buvo jis pasiektas, o šita zona nebuvo uždengta ir gavo įvartį. Jo, vienintelis ir pergalingas šveicarų įvartis, Brilos Embolo pelnė, įdomu tai, jog būtent Kamerūne yra gimęs šis polėjas, atstovaujantis Šveicariją, tada savo gimtosios šalies vartus pelnė įvartį, na, bet žinom, jog tose, kuriuose vakarų Europos, sakym, taip šalyse daug yra žaidėjų kilusių, galbūt iš kitų valstybių, tai čia turbūt nieko labai nestebina, tiesiog toks įdomesnis akcentas apie Kamerūno vartininką, dar šiek tiek užsiminiau, užfiksavo pasaulio čempionatų rekordą vakar rungtynėse Onana pagal vartininko kamuolio lietimus nebaudos aikštelį 26 iš visų 61 lietimo. Ką tai pasako apie vartininko žaidimą? Mačiau ten ir palyginimą su Higuita legendiniu vartininku. Kaip vartininkas sukūrė tiek lietimų būdamas ne savo baudos aikštelį? Tai čia daugiau pasako apie modeliavimo, atakos modeliavimo, kada yra įjungiamas vartininkas aukštai, kas vėlgi tas progresinis, tas futbolas, kas naudojama dabar yra, kad papildoma dar įžaidinėtoje, kaip po gynėjo turi vartininką, jis padeda padaryti persvarą, tai iš to išeina tas pakilimas vartininko iš vienos pusės į kitą, pakeisti pusės, atlikti gynėjo funkciją, kur tu turi pranašumą ir daugiau erdvės, mažiau riziko suklysti, galbūt didesnis erdvės. Tai čia visiškai tas toksai taktinis trenerių turbūt noras, kad vartininkas įžaidinėtų kamuolį, turi tas savybės, kokybę tą daryti ir tas padeda kontroliuoti kamuolį ir ieškoti pranašumų, kurio aikštės pusė yra susidariusi pranašumas 2 prieš 1 ar 3 prieš 2. Kitos rungtynės, Urugvajus Pietų Koreja, taip atrodytų 0-0, skelbta, kad neužfiksuotas ne vienas smūgis į vartų plotą, ESPN skelbė, jog tai apskritai pirmas toks kartas pasaulio čempionato istorijoje, bet žiūrint rungtynės ir žiūrint highlightus rungtynių, netrodo, kad ten viskas tai buvo be pavojingų situacijų. Mačiau ir antraščių, kad vartininkai nereikalingi ir kažkas tokio, bet na, nieko panašaus ten į tai. Manau, kad galim pereiti galbūt iš karto ir prie pirmo epizodo, būtent iš tų rungtynių Pietų Korejos ataka. Čia penktas numeris, Vungas Džungas su kamoliu, su klaidina varžovus. Čia turbūt galima atkreipti dėmesį pirmiausiai į Urugvajaus gynėjų linijos išsidėstymą. Matom, nusileidęs į gynybą ir dar vienas Nunezas kairiam krašte, bet atlieka Korejos rinktinės futbolininkas. Čia perdavimą į baudos aikštelę, tada dar vienas perdavimas ir čia laisvas. Likęs Juanas Udžio buvo labai arti pelnyto įvarčio. Tai turbūt grįžtam į epizodo pradžią. Nu ko viskas čia prasidėjo, nes atrodo, kad neturėjo kilti pavojus čia Urugvajui. Žema gynybinė pozicija komandos ir tas nutraukimas vidurio saugo, kada ateina keturi atakuojantis, kurie žaidėjai vis pakyla, nusileidžia tarp linijų. Taip, tame ir yra tas tampimas vidurio saugų, kad jie turi nusileisti gynėjų liniją. Ir šiuo atveju 17 numeris nutraukia į savo vidurio saugą į centrą, atidarydamas kraštiniam žaidėjui galimybę atsidengti ir prisimti kamuolį vienas prieš vieną su kraštiniu gynėju. Ir aš ten situacija tiesiog labai tikrai žemai gynasi, matosi čia Urugvajaus komanda galbūt jau turėjo truputį aukščiau išeiti, pasitikti saugas vidurio, neleisti lengvai žaidinėti, atiduoti kraštą, o toliau skaidrai matosi jau pasekmė šito perdavimo, kada skaunu nutraukia. Turim jau situaciją, kada 3 žaidėjai yra baudos aikšteliai pasiruošę kirtinėti veidų į vartus. Vienas prieš vieną laukiamas yra perdavimas, ko irgi vartininkai
atsakingi už savo kampą, visada sako neleisti padaryti perdavimo, nešokti, aišku, bet ko įmanoma labiau stumti į kraštą ir neleisti padaryti skerso perdavimo. Tai šitoje situacijoje 3 prieš 3, kada turi baudos aikštelėje gynėjai su atakuojančiais tokią situaciją, visada turbūt visi, kiekvienas treneris nori dar balansę turėti ketvirtą žaidėją, ketvirtą žmogų, kur šiuo atveju nekontroliuoja už nugaros labai gera pozicija pasirinkta žaidėjo, kuris įsikirtinėja tarp vieno ir kito Uruguaus gynėjo ir vidurio saugo, kuris, sakau, man va čia kitoj dar skaidrėje, jeigu jungsi, čia jau matų situaciją, kur du su vienu, o ta va, pati pavojingiausia zona, iš kur nu, ir įvarčiai mušami, o ir treneriai, kur nori, kad šita zona būtų visada uždaryta, tai centro gynėjas užmygo, neišėjo ant pačių pavojingiausio žaidėjo, bet šitoj situacijai mano manimu, kad dar greičiau turėjo vienas iš vidurio saugų nusileisti į balansą, kad nebūtų tokio gepo, tokios kilės šitoj pačioj pavojingiausiai zonai. Dar viena situacija iš tų rungtynių. Urugvajaus kampinis, 43 minutė, jau pirmo kelinio pabaiga, keliamas kamuolys. Ir čia matom, 5 Urugvajaus futbolininkai varžovo baudos aikštelėje, Pietų Korėjos, visa komanda prie savų vartų, 9 futbolininkai susispaudė, būtent baudos aikštelėje, vienas matom dar šiek tiek toliau, bet galiausiai vis tiek trečias numeris, Diego Godinas, atlieka pavojinga smūgį galvą, kamuolys atsitrenkia į vartų virpsta. Kaip atsitinka toks dalykas, kuomet tu giniesi deviniesi savo baudos aikštelį, bet vis tiek varžovas sugeba atlikti pavojingą smūgį? Vėlgi yra tie standartai, gynybiniai standartai, kaip minėjom, yra mišri tokia gynyba, kada keli žaidžia į kamuolį, kiti asmeniškai, čia yra zoninė gynyba, kur sustoja zona ir žaidžia į kamuolį, pirmą liniją, aišku, tokie, ne visada tokį vaizdą pamatysi, kad būtent 7 žaidėjai žaidžia į kamuolį, o 2 tik tai prilaiko 4, kur vėlgi negali tu neleisti dviese žaidėjai keturiemis įsibėgėti, nes jie įsibėgės, bet kuriuo atveju kažkurie. Ir čia vėl dar išskirti reikėtų dešinę koją padavimas, jisai sukasi nuo vartų, dėl to ir yra ta tokia netiesi linija, bet truputėlį įstriža ir šiuo atveju galbūt truputį ir per aukštą jinai yra ir kodėl baigėsi tokia situacija, kaip sakėm, jie labai daug gynasi, visa komanda, kas rezultatui žaidžiant tikrai daug naudoja, kad visa komanda pareina gintis ir žaidžia į kamulį. Tai šitie du žaidėjai kažkiek tai nori pristabdyti. Gynėjų linija visa, kuri yra žaidžia į kamuolį, turi jį žaisti, atakuoti kamuolį. Kada situacija gaunasi, kada jie iš vietos šoka, o atakuojantį komandą įsibėgėjus, jį turi pranašumą įsibėgėjus atsispirti ir žaisti kamuolį. Kas ir čia matėsi, kad keli žingsnius turėjo stovėti šitą liniją kairiau, arčiau vartų ir tada perdojimo metu taip pat reaguoti, eiti į kamuolį ir į išsivalyti, kas šiuo atveju matosi ir žaidėjų, kad jie net nešoka. Ir dar buvo per video matosi, kad net ir atgal bėga, kur visai yra sunku tokį kamuolį, tu turi atakuoti jį. Tai didelė, šiuo atveju didelė koncentracija žaidėjų ne visada lemia, kad tu atsiginsi. Jeigu įbėgo gerai, netrukdomas, atsispyrė ir nėra jokio kontakto, tai gali būti čia 9 prieš 2 jis ir gali pasiekti įvartį. Tai čia buvo situacija, kada pataikė į virpstą ir tikrai nepasiteisinus gynybą, nes nieks netakavo kamulio. Visgi pasisekė Pietų Korėjai, manau, jiems teigiamas rezultatas, tas pasiektas taškas. Urugvajaus rinktiniai tokia kartu kaita nueina paskutinį čempionatą, žaidžia ir Kavanis, ir Godinas, ir Suarezas, ateina vietoje jų Ronaldas Araujo, jaunas gynėjas, Valverdė. Tas pats Nunezas, kiek tas visas procesas gali turėti įtakos Urugvajaus rinktinės žaidimui šitam čempionate? Vėlgi, pirmas rinktinės tada visi ieško galbūt dar savęs, o tos kartų kaitos tikrai irgi daug turbūt ką lemia keičia ir vieni pripratė prie to kažkokios įtampos spaudimo, turi patirties, kitiem reikia kažkur tai
padėt pasitent. Na, būtent, pirmi čempionatai kai kuriems futbolininkams. Tai visiškai kaip su tuo susitvarko, kaip čempionato eigoje pasikeičia ir tas bus, manau, įdomu stebėti, kaip Urugvajaus rinktinė atrodys kitos rungtynės. Trečios vakar dienos rungtynės, Portugalija Gana, 3-2 portugalai iškovojo, visgi pergalė, ten tokia, sakyčiau, visiška drama per paskutinį rungtynių pusvalandį, bet aišku, kur Cristiano Ronaldo, ten dramos niekad netrūksta, tai turbūt galim iš karto ir šokti prie to epizodo, kur buvo skirtas 11 metrų baudinys, bet čia kaip iš pakartojimų matėsi iškart akivaizdžiai, iš stop kadrų, manau, irgi visai neblogai galima matyti, jog čia pražangos nebuvo ir tiesiog arbitras padovanojo 11 metrų baudinį portugalams. Kiek čia suveikė tas Ronaldo faktorius, kaip tu galvoji? Visiškai galvoju. Tai apie tai pradėjai nuo šito epizodo turbūt, kas ir nuo pačio ryto visas laidas visi išneka. Ir vėl, ką mes vakar šnekėjom apie tą žmogišką faktorių, ne, tai matosi kartais, kad kurie teisėjai, nu, jie vis tiek jaučia tą pavardę ant nugaros. Ir čia, mano manimo, irgi no penalty. Ir kita dalis, ką sakėm, tas žmogiškas faktorius, kažkoje klaida. Tai ačiū teisėjui, gal reikia pasakyti, jisai užkūrė tokią, ten paskui pirti tokias rungtynės, supyko Gana, ėjo į priekį, visiškai paleido savo gerą struktūrą, gynybinės visas linijas, kaip pradėjo rungtynės, tikrai kompaktiškai žaidė 5-3-2, neleido jam nieko padaryti per vidurį, negaudo tarp linijų tų perdavimų. Daugumoje situacijų išskyrus kai kurios praradimus savo pirmoji zonai žaidimų, kur irgi pirmam kelinę pasinaudojo portugalai. Tas pas Ronaldo turėjo puikią progą viens ant vieno užbaigti įvarčių, tačiau tiesiog pirmą lėtimą prastą pasidarė ir įvarininkas perėmė. Tai po šito tikrai keista tik tai tiek, kad nu, mes kalbam varas ar teisėjas. Nu, aš sakiau, kad man daugiau patinka va, tos va, klaidos teisėjo, ne, kas tikrai matės užkūrė patį žaidimą. Bet kita situacija, nu, tas varas, tai kodėl neįt pasižiūrėti tada to varo, tai mes vieną kartą žiūrim, nežiūrim, tai va, apie ką aš ir sakau, kad tas... Bet čia yra Ronaldas. Taip, tas yra, nu, mažų mažiausiai ir keista ir dar tokio nėra konkretumo turbūt, kiek be žaistume su šita varo programa. Tai pendelis mūsų manimų nelabai turėjo būti, dėl ko, dėl to, kad vėlgi kontaktas tas netoksai, kad būtų išprokavęs tą griuvimą. Pirmą palietė kamuolį, galbūt ir čia diskutuoja, kas pirmas jį palietė. Jo palietė kamuolį, Cristiano pirmas, dvikova yra šalia vienas kito žaidėjai, tada pastatyta koja, dar ne po to palietimo kojos ir kamuolio jisai griuvo, bet dar padėjo koja, tada ieškojo to baudinio, taip matosi per pakartojimus ir gyvai, kada žiūri, tikrai atrodo, nu, būtum Portugalijos pusėje pendelis, skaitum, būtum Ganos pusėje, tikrai skaitum, kad ne, nu, nes matos tas toksai kojų palikimas ir, bet čia jas užaidė, sakau, turbūt ir pavardė. Ir tokioj situacijoj pusvalandį sužaista, nu, per daug žiaurus, per daug ne konkretus, ne 100% baudinys, kad galėtų taip komanda baust. Bet į tai įnešė, kaip sakėm, įnešė įdomybių, kur man tos įdomybės tai atrodė chaosas kažkoks, aš nežinau. Paskui, kas prasidėjo paskui, tai aš žiūriu, galvoju, nu, tas čempionatas, aš nežinau, ko baigsis. Aš žinau, kas čia dėl ko atvažiavo, čia vidury žemos pasižaisti, ar kaip čia... Žiūriu, tai jo, tuoj persim prie tų epizodų, dar trumpai apie Ronaldo tapo... Pirmų žaidėjų pasižymėjusi 5 skirtingose pasaulio čempionatuose, na čia irgi iliustruoja visą tą Ronaldo odisėją. Vienintelis dabar čempionate tiesa žaidėjas, neturintis komandos, paliko Manchester United gretas prieš keletą dienų Cristiano Ronaldo ir padarė turbūt čia tokį in your face manevrą visiems. Realizavo tą 11 metrų baudinį, pelnė įvartį. Galbūt ir pats Ronaldo užsikurs papildomai, kaip tu galvoji po to, kai atsisveikino su Man United? Tai čia jam vėlgi su tokiu charakteriu žaidėjas, kur nu, nereikia nei pristatinėti, nei supras, kad tikrai nėra patenkintas savo vaidmeniu sėdėti ant suolo, nežaisti, tai
Tai jam čia dar viena proga scenoje sužibėti, kuris tai ją pasinaudos tikrai. Ir jeigu palyginti, kaip sakom, Argentina negali startuoti be Mesio, Portugal irgi negali startuoti be Ronaldo. Tiesiog jie turi būti aikštėje, nes jie yra... Ronaldo ir Mesio, viskas aišku. Tiesiog, tai kitaip negali būti. Ir jeigu palyginti, tikrai stipresnės Ronaldo rungtynės negu Leo. Ir... Padarė tą, ką reikėjo savo vardu, ištraukė tą pendeliuką, drąsiai ėmės iniciatyvas įmušė ir manau, kad vėlgi iškeltą galvą po čempionato nuspręs, kur jisai turi toliau žaisti, kai tikrai žaisti, o ne sėdėti ir žiūrėti. Pamatysim dar vieną Ronaldo nuotrauką, čia šiek tiek vėliau. Pereinam prie Ganos rinktinės išlyginamojo įvarčio, čia pozicinė ataka per kairę pusę, taip atrodo viskas ganėtinai ramu, bet tuomet matom tokį perdavimą, net nežinau, nelabai čia kažkas turbūt kažko ir tikėjęs šitoj situacijoj, pasiūstas kamuolys link baudos aikštelės, laimi lenktynės dėl kamuolio Mohamedas Kundiu, 20 numeris, ir po to jau čia atlieka perdavimą pro 3 gynėjus Andrė Ajų, kuris išlygina rezultatą. Tai galbūt irgi čia nuo pradžios pradėkim, kaip čia išsirituliojo visa ta Ganos rinktinės ataka. OptiBet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai, OptiBet, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tai, kaip sakiau, prasidėjo po to praleisto įvarčio ir tikrai supykdė ir pradėjo daugiau jungtis ir įkirtinėt, kas svarbiausia rungtynėse, kada takuojant žaidėjai tas inside pozicijas pusiau kraštus įkirtinė ir ar tai gauna kamulį ar negauna, jie vis tiek sudaro kitiem žaidėjom galimybę atsidengti ir čia pagaliau pradėjo daugiau agresyviau eiti į ataką, kas pirmą kėlinį buvo aiškus planas, tiesiog kompaktiškai suspaus devyniese, tenai išeidinėdavo į ataką 3-4 gal palaikydavo, bet tikrai nebūdo taip, kad visi kraštinė gynėjai netgi kad kiltų, atsargiau viskas buvo, pradėjo tikrai, netgi pasakyčiau, be jokio pametę planą ir struktūrą, kas liečia einu į gynybą, bet žiūriu balansą, tai čia toksai buvo, nu dabar tai jums bus ir gerai turbūt, kad šitoj situacijai dar įdomiau žiūrovui, kada toksai perdimas, kas liečia situaciją pačią iš aikštės, tai vėl nekontroliuoja, žiūri tarp linijų, eina kamuolys į pusiau tos kraštus, kur sakiau, kad jie yra pavojingi, tikrai pametė koncentraciją ir Portugalai čia šitoj vietoj įmušė įvartį šitoj situacijai ypač. Ir jeigu kita skaidrė, jau yra įmetimas į tą zoną pavojingą, bet kada žaidėjas sekančiai dar skaidriai, jo, jisai yra beveik prie linijos, čia turi gynėjas, vėlgi jam blokuoti kamuolį, kad ir neblokavo, yra vartininko atsakingas kampas, už kurį jis atsakingas, jo kokia erdvė, ir šitas 13 numeris gynėjas už tą cutbacką vadinamą, už perdavimą truputėlį atgal, ir jisai yra kaip ir vietoj, ir čia žaidėja turi nieko pavojingo. Nėra, viskas išsprendžiama. Ir tokiam mažam plotė, atrodo, viskas vyksta. Ir čia atsitinka futbolas, čia atsitinka perklina kamuolys, kažkur tai nukrito. Ir 10 numeris to pasinaudojo, išlindęs priekį, sakau, kartais polėjai visada laukia tokių ir labai instinktyviai atakuoja, kada yra kažkas suklydimas. O gynėjai, kur vėlgi galėjo irgi pamatyti, kad kolega jau suklydo ir išneštą kamuolį, bet čia reakcija greitesnė polėjo, jisai jaučia tą turi įvarčio skonį, uoslę tą uoslę, kaip pasakyti. Visiškas legenda, aišku, Gano su Andrė Ajų. Pirmas tiesa, skritai, Afrikos šalių įvartis šiame pasaulio čempionate, po to krito ir dar vienas šiose rungtynėse, bet pereinam galbūt prie Portugalijos rinktinės antro įvarčio, štai čia situacija 77 minutė prasideda, įvartis po minutės susigražina kamuolį portugalai savo aikštės pusėje ir varžovai bandė juos paspausti, tai leidžia portugalams kontratakuoti ir kontrataka baigėsi perdavimu čia aikštės vidurį, o po to surandamas ir Žao Feliksas, kuris užbaigė ataką įvarčiu perkeldamas kamuolį per vartininką. Tai čia reikia paminėti, kad tikrai pasikeitė žaidimas ir po vienas išlyginimo
padaryti keitimai ir perstumdymai tam tikrai ir iš Portugalijos pusės ir ypač iš Ganos, kur išimti žaidėjai, kurie tikrai gerai atrodė atakuojančiam, nežinau priežasčių, ar tai buvo jau pavargimas, bet taip greitai išimti po išlyginimo. Ir galbūt, vėlgi sakiau, į ataką šviežesnį eisim, paspausim ir kas čia matosi, tokie nematyti pirmam kelni, valandą laiko nematyti situacijos, kada veidų Portugal komanda turi tokias pozicijas, kad išbėginėtų atakuojantis už gynėjų nugarų, visada buvo žemas blokas ir ten sunku jam buvo surasti tokių galimybių, o dabar padarė pati Gana tokia jam dovanėlės, kad veidų į vartus, kada bėgi, jau yra sunku ir dar kai pasirodė po keitimo Portugalų kairys atakuojantis polies, Žo Feliksas nuo į dešinę, truputį pastumė vidurio saugą, dešimtą numerį, tikrai kūrybinga į tą poziciją ir matys, kad turėjo daug problemų, kada liko keturi gynėjai, atraminis tas buvo pakeistas, kuris antrą kelnį pasistumė aukščiau į polimą, irgi atliko perdavimą rezultatyvų. Tai šita situacija, sakau, pasikeitė struktūra, jie pakeitė savo žaidimo planą Gana, kur aš manau, kad čia padarė dovaną Portugalam ir tokių situacijų pirmą kelį nebuvo, o po įvarčio jų pasidarė labai daug, tokia kurusėlė, tenai, sakau, toksai be žvalgybos futbolas gatvės, tai tame futbole nu, Ganai labai sunku konkuruoti turbūt. Po to epizodo dar porą įvarčių, bet peršokam į pačią rungtynių pabaigą. Portugalai pirmavo jau 3-2, 9 pridėtos minutės. Atrodo, ištiksi jau visas tas ir pridėtas laikas. Vartininkas sugauna kamuolį, atrodo, nu viskas, reikia tik išsmugiuoti švilpukas ir pergalę, bet lieka, matom, Ganos rinktinės. Du futbolininkai čia dar baudos aikštelėje, bet pasilieka joje tik tais. Inaki Williamsas, jeigu nesumėluosiu, ir štai taip patikoje vartininko. Ir čia turbūt pirmiausia vartininko klaida, kad jis neapsižiūrėjo ir buvo labai arti klaidos. Čia matom, labai arti perimto kamulio buvo Gana ir kas ten žino, galbūt išlyginamo įvarčio. Tai čia jau buvo visiška vyšinė torto rungtynių pabaigai, tai tikrai ir visi matė. Bet jeigu atgal dar apsatsukšė, ir Ronaldo reakcija. Ronaldo matė ir čia vėlgi situacija. Pagavai kamulį, 9 minutės visi rodo jau muš kamulį į priekį. Matom už vartų, kiek tenais ir galių, ne Portugalijos ir tikrai šaukė triukšmas buvo, negirdėjo nieko jisai, ką jam patarė, bet šiaip nu, priims sprendimą tokio, kai laikas baigėsi tiesiog į kamulį pusiau kraštą toliau pasiūsti, tai turbūt visi to norėjo, vartikas dar galvoja irgi logiškai išsimesti kamuolį, dar truputį kelias sekundės uždelsti, bet nepamatyti šito tykojančio žaidėjo, tai tokios svarbos rungtynėse čia vėlgi buvo tikrai kuriozas ir dar didelis kuriozas, kada žaidėjas turi tokį šansą ir paslysta ir futbolas. Ir net gaila, šiek tiek atrodo buvo Ganos rinktynės, kad nepavyko tų lygių pasiekti, kai dar šitokią situaciją sukūrė pačioje rinktynių pabaigoje. Taip, pojūčiai iš to žiūrovo pusės, ten iš trenerio pusės, ką aš nekėjom, tai Portugalijai tikrai trūko greitesnio kamulio vaikščiojimo, vienas, du lėtymai, daugiau žaidimo ir pirmoj pusėje, ne, tai nebuvo viens ant vieno tokio greito agresyvaus žaidimo, pakeitimo pusės, viskas buvo taip nuspėjamai, daugiau pakelimai, ieškojimas Ronaldo, kur vėlgi ten matėsi, kad šuolį dar turi vis žaidėjas ir ieškoja antram aukšte iš kraštų ir tikrai gerai gynėsi, kaip sakiau, antrą kėlinį po baudinio viskas apsisuko kitai, prasidėjo visai kitas žaidimas ir toksai chaosas gale, kur sakau, kaip jau žiūrovo pusė žiūri, visas suolas Portugalų treneriauja, ten, aišku, Ronaldo priekį jau galbūt ir noras jam ir patreniruoti jau ateina, nes kai kada sėdi ant suolo, nesėdi ant suolo šitoj rinktiniai,
Tai tikrai, nežinau, 2-3 žmonės gali stovėti, ne du, o treneris gali stovėti, o tenai visa komanda atsistojus paskutinės 5 minutės. Tai toks, sakau, biškį tokio kemo chaosiuko aš žiūriu ir šita dar tar vyšnė ant torto. Tai... Na, aišku, čia Portugalams svarbiausia, kad pavyko visgi tą pergalę pasiekti, dabar jau galima gal šiek tiek ramiau jaustis ir galvoti apie tai, kad iš grupės bus galima išeiti, ne kaip kitos šalis, kuris prieš čempionatą įvardėjom favoritėm, bet galbūt ta pradžia netokia sėkminga. Ir ketvirtosios, paskutiniosios vakar, bet jau ne dienos, o vakaro rungtynės, Brazilijos pergalė 2-0 prieš Serbiją, toks, sakyčiau, gan nervingas mačas Braziloms, nebuvo viskas taip paprasta, į pabaigą jau gal tik užsikūrė ten tokios paskutinios 15-20 minučių, tokia tam, braziliška samba jau galbūt pritartum. Na taip, čia kas liečia kaip portugalų rungtynės, kur nelabai įtikino, truputį chaoso, kaip sakėm, o Brazilija, manau, kad tiesiog braziliškas futbolas, kur pradžia tokia žvalgyba, vėlgi labai žemas, kompaktiškas blokas, serbų, ką ir visi turbūt darys ir sustoja 5-3-2, ar tai būtų 5-4-1 gynyboj, uždarė visą vidurį, kas svarbiausia vidurio zoną uždaryti, neleisti perdavimų, žino, kiek yra techniški viens prieš vieną brazilai, tai yra pasaugimas reikalingas, bet ir tokių labai kompaktišką gynybą, vis tiek turėjo šansų brazilai ir pirmą kėlinį, ir aštrus perdavimai tarp linijų jie surasdavo kraštinius atakuojančius polėjus, nes tikrai žaidė tokią formaciją 4-3-3, žaidinėjo 3 atakuojantys polėjai, vienas 9 numeris per vidurį, 2 labai plačiai, kas davė Neymarui ir kitam vidurio saugui galimybę pakilti dar prie gynėjų linijos, jie žaisdavo 5 prieš 5 vos ne aukštai ir vis nusileidinėdavo paimti kamuolį, suktis, tai serbam tikrai nebuvo lengva, vieną ištraukė, atsidaro erdvės ir kelis momentus tas erdvės išpildė, padarė aštrius perdavimus gynėjai, tiesiog neišnaudojo progų pirmam kėlinį. Ir antras kėlinys, vėlgi, bendrai paėmus tikrai Brazilijai įtikino, ir statistiniai duomenys, vėl ir kontrolė, ir smūgiai į vartus, viskas jų naudai. Ir, kaip sakėjai, galbūt sunku, tai aš manau, kad jie susitvarkė visiškai su ta savo favorito etikėti ir kas antram kelinį, kas matosi, dar gali pridėti savo, ko truko portugalam, aštrumas, įkirtimai, už nugarų, ėjimas į vidurį, tas toksai laisvumas, taktinis pasikeitimas, rotacijos tarp gynėjų, polėjų tikrai buvo ir brazilai įtikino. Porą dar epizodų iš tų rungtynių Brazilijos rinktinės antrasis įvartis, čia 73 minutė, kairėje pusėje su kamuoliu Vinicijus, jo perdavimas į baudos aikštelę, čia ir čia Rikarlison turbūt vienas gražiausias apskritai šio čempionato įvarčių per save, tarp trijų gynėjų smūgiuoja polėjas ir pelno tikrai gražų įvartį, tai čia galbūt Dominikai tavo įžvalgos, kaip pavyko Braziloms tą antrą įvartį pelnyti ir, sakyčiau, uždaryti galbūt tos rungtynės. Tai vėlgi, erdvės, kur dabar yra tarp centro dviejų gynėjų ir kraštinio dešinio gynėjo, tai tikrai palikti tiek erdvės vienas prieš vieną tokiam žaidėjui jau yra tikrai daug. Kas liečia atramą ir vidurio saugus, atraminis visada turėtų pasaugoti, jau būti arčiau vartų, kad neleisti eiti vidurį, neleisti kurti pavojingų progų. Tai toliau, ką matome sekančiai skaidrį, jeigu jungsi, tai net ir 3 brazilai baudos aikšteliai gali padaryti koncertą prieš 6 kitos komandos žaidėjus ir tai buvo antram kelny, tikrai pirmas kelnys buvo galbūt sėkmingesnis gynybos atžvilgių serbam ir tas toksai papresingavimas kažkurio momentu jie surasdavo, kada išeiti ant vidurio gynėjų, nukreipinėti kraštus, kas antram kelny turbūt jungia kitą bėgį brazilai ir
tokios situacijos matosi, vienas žaidėjas sutraukia tris, čia vienas žaidėjas tarp trijų, gale nedengiamas, bet vis tiek suranda galimybę įmušti, kur vėlgi tas toksai braziliško gyvenimo būdo turbūt įvartis, kažkur stabdymas kamuolio, nežinau, ar taip norėjo įsimesti, ar tiesiog blogas pirmas lietimas, iš vadovėlio blogas, bet jis tampa Brazilui galimybę pramušti pusiau per save, ką daro pležuose pas save ir gatvėje, tai vėlgi visiška Brazilija ir pelnyti tikrai pelnytą pergalę. Man tai pasirodė jau į rungtynių pabaigą, per tą paskutinės 20 galbūt minučių jau ir jėgų šiek tiek pradėjo trūkti serbams, atsiverė daug erdvių, panašiai matom ir šitam epizode, čia įvartis nekrito, bet labai arti to trečio tikslaus smūgio buvo brazilai, Serbijos vienas iš futbolininkų čia praranda kamuolį pavojingoj zonoje, pereina į greitą ataką Brazilija. Ir viskas baigėsi štai čia Kazemiro smūgiu į skersinį, tai galim grįžti į epizodo pradžią. Perimti kamuoliai ir kada brazilai veido į vartus, tikrai gero yra sudėtinga. Ir čia matom, yra 4-4, 5 dar prisijungia, tai tikrai pavojinga tranzicija, žinant kokybę ir žinant apskritai stilių žaidimo, tai vėlgi apsiginti turi būti didesnis skaičius gynėjų ir balansas, tikrai pasaugojimas viens ant vieno, nu, yra labai pavojinga ir turbūt nelabai manoma kažkam apsiginti, buvo šiose rungtynėse, tai tikrai. Ir atidavimas į kraštą kamuolio, vėlgi tenai sukuria galimybę eiti aštriai atakuoti, sustabdymas atakos, atmetimas atgal ir matom irgi čia žaidžia, kad ir 6-5 jau, bet pasijungia Kazemiro, kas iš irgi geros rungtynės, kaip po atraminio saugo, vėlgi iš savo atraminė zonos pasijungti niekam nedengiamas, gauna kamuolį pramušą ir vėlgi galimybės čia žaisti, jeigu pasistabdo kamuolį į kraštą, sudaryti 3-2 situaciją, nes nelabai spėja išeiti Serbijos rinktinės gynėjas. Kita dalis tikrai per daug laisvės, per daug erdvių, per daug flotų. Tikrai galėjo čia būti ir ne vienas, ir ne du įvarčiai dar papildomi, nes smūgių buvo daug, čia 17 prieš 3 smūgius į vartus ir kas liečia įvartų plotą 8-0, tai turbūt ta statistika pasako, kaip viskas atrodė ir klausimų čia nėra. Tai tokia ta vakarykštė pasaulio čempionato diena, šiandien prasideda dar viena, trumpai apie tai, kas mūsų laukia šiandien, Velso dvikova su Irano rinktinė, ten Velsas laikomas favoritu, 45%, tokias tikimybės duoda lažybininkai, vėliau Kataro antrasis mačas namų komandos prieš Senegalo rinktinę, ten aišku Senegalas visiški favoritai, kiek galvoja praleis Kataras šiuose rungtynėse? Nežinau, kiek praleis, bet kad Kataras tikrai, kiek matėm, tai tokia kokybiškai prasčiausia futbolą demonstruoja, tai nu, po pirmų rungtynių tikrai, nežinau, kiek jie gali pridėti kokybėje, kas liečia gynybą ir visiškai paprastų situacijų perdavimų tai parodys rungtynės, bet mano manimu, kad tikrai tokia silpniausia komanda šiai dienai. Ir kad jie pabus ir nustebins, nemanau, bet šitas, kaip sakiau, čempionatas, nu, vis kažkokių netikėtumų, tai gal vėl pamatysim kažką, ko nesitikėjom. Dar vienas A grupės mačas laukia jau vakarop, Olandija su Ekvadoru, 52-21, tokios tikimybės, nežinau, čia irgi nieko turbūt keisto, Olandija laikoma favoritais, abi komandos iškovojo po pergalę grupėje jau. Kiek pats galvoja, gali skirtis jau tas, sakykime, antrasis turas grupė etape? Turbūt nebebus visi tokie atsargus. Kaip tik dar antras irgi, kurie turi teigiamą pirmą turą, tai antras jiem toksai irgi atsargus, bet kažkas jau turi eiti vabank, tai labai, labai įdomu.
pirmas yra tas toksai, kur kažkas pateisina lūkesčius, kažkas ne. Antram jau viskas jau yra dabar arba niekada, tai nuo to tik įdomiau. Ir paskutinės vakaro rungtynės, vakaro desertą, 21 valandą Anglijos ir Jungtinių Amerikos valstijų mūšis. Čia toks, sakyčiau, principinis mūšis. Aišku, Anglija ten laikoma favorite, lažybininkų prognozės 59, Anglijos pergalėje 23 lygiosioms, JAV tik 18, bet manau, kad gali pasikandžiot amerikiečiai anglams. Vėlgi bus turbūt įdomu pasižiūrėti tokius daugiau amerikonai, kaip irgi tokie fiziškai, atletiški ir bandys nenusileisti laikyti intensyvius pakartojimus veiksmų, manau, ir aišku, kokybė Anglijos žaidėjų taip, bet bus įdomu pasižiūrėti, kaip Anglai susitvarkys su šituo savo varžovu ar parodys klasę ir kiek gali Amerika mesti iššūkį, tai labai įdomu. Ką, tai šitos visus mačius aptarsim jau rytoj, kitoje podcastas plus pasaulio taurė tinklalaidė, o šios dienos laidelė jau baigiam. Dominikas Galkevičius, Benediktas Petkus, ačiū, kad žiūrėjot ir iki rytojaus. Iki. OptiBet, lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai, OptiBet, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.